Atėjo laikas busą pavairuoti. Pažiūrėsim, ar Vygis moka vairuoti busą, bliat. Tikiuosi, čia ne tas, kur vartyti reiks, žinai, su mygtukais bus. Nes planšetė vartyti. Nu, kai mocų žaidžiau, tai gal visai ir nieko buvo. Ten tas gineskopas, kaleidoskopas veikia. Create company, my account, create. Vienas toks patarimas žaidimų kūrėjams, ane, kročio, jeigu kursi žaidimą, tai ten nerašykit jokių kompani, chujompani. Tiesiog padarykit tokią galimybę, kad galima būtų... Gerai, kročio. Va, matai, čia aš turiu pats rašyti, aš noriu paspaus create, kad man... Va, matai... Va čia yra nesąmonė, nes man dabar reikia, blėt, rašyti tekstą. Rašyti tekstą, čia yra nesąmonė. Jeigu nori gerą žaidimą sukurt, tai turi padaryti, kad kuo greičiau žaistų. Nes visi šitie vat, dalykai atbaido žmogų, supranti. Oblės. Vien tik tai nemokamas pinigus gaunu, kaip man sekasi. Stop. Tu nenori iš pradžių žaidime įmesti visų šitų bai, bai, bai. Tu nori žmogų po truputį įvesti į žaidimą, kad jis pradžiai pagautų kablį, ane, ant žaidimo, kad pripratint žaidimą. Ten duok kokią savaitę. Ir po to pabiškit, sakyk, va, čia galima atsus pažiūrėti, kad gaut bonusus, kad gautų viską. Kad žaidimas, kad jau žmogus būtų... Pamatai, čia rinktis, rinktis, reikia, blėt. Pizdu, blėt, aš nežmotas, na. Na, blėt. Mažiau negalima. Vieną goldą turiu, turiu, tai davai. Nu, pažiūrim, ar mokam vairuot busą. Tai va, su tais neimais, kuo greičiau į žaidimą patekt, nemėtit jokių ten šitų, vat, announcementų ir užbombinis žaidėjas savo šitom nesąmonim. Oi, blės, čia tai pizda, na, pizdų gazas, na. Bėgi jungt, kaip bėgi jungt. Kaip variklį užvest. Palauk, start. Palauk, išvažiavimas, blėt, į kurią pusę išvyką. Mes pačiai išvažiuojam, dar pizdinu. Uuu, blia, kaip sunkiai va...
Рик еще, блядь, едино. Не смакяля блокует, блядь, это ж мой бадьё. О, пошло, поехали. Жемела, пионера, неловые женовые шкуры, кур, вожжуют и плав. Костер, хуйня, блядь. Стоп. Кипец. А ты куда у тебя мачено? Ну, вожжуем, блядь. Плохо. Блядь. Не герой? Ай, па, нори грейтый пермес, чита. Чита виса, блядь. Кем... Машинос вот не тури вожжет, кур ман не гальма, ты в китос машинос не тури вожжет, жней. Нас нахуй я там вожжу, ем гальма, у меня нет. Ты каче, ко ту пипсин, тенги не гальма вожжет, блядь. Ну тут ур нас, блядь. Блядь. Дурнял, блядь, ты не гальма, блядь. Пасетрауксу, трошки, я же, блядь, блядь. И рис нуважава. Ям гальма, а у меня дискриминат. Дарвина нуважава. И Дарвина нуважава. Кек-тек машину гали будет, блядь. Давай, блядь. Пиздец, на. Ты... Бички сусекрат, не поток. О, камушки, блядь, коки подарил. Эй, кусок. Короче. Короче, шип автобуса с Иман Гальма че возьмет, монотро, да, не? Ой, бишки ебанулся, нахуй. Ну, бишки кабина, не коток, не мама бусов, не мама бедов. Triperiukas gerai varo, ble. Aš gal bėgiu ne ant šimto varau, mioku bėgis. Pizdui, nahu. O, ble, zanislo mane. Offroadas, ble. Offroadas. Dar kirsim, ble. Tai, nu va, dar vienas toks dalykas. Į kalną tai aš neužvažiuosiu, na. Nu va, įvažiavau čia, o kaip išvažiuot? Oh, bandau vėl. Va, matai, įvažiavau čia. Įvažiavau čia. O išvažiuot negaliu, bled. Kaip taip gali būt? Kaip taip gali būt? Taip negali būt. Dabar turiu važiuot palei šitą liniją, bled. Davai, matai, išvažiuot, negaliu išvažiuot, bled. Čia nesąmonė, žinai, biški. Davai, gaziuko, biški, atbulinė. Taip lengvai nepasiduosi, davai važiuom. Ieškom išvažiavimo. Ну, про чё голову кашкой пролить? Ва, решитас, вот, ну... Не рейка ёкю там бегю юнгинейму. Не, про чё не использовать? Как чё? А, ведроделец, не рейк. Каман, тас ведроделец. И гош виска мотов. Tai va, programeriai, nemokat žaidimų kur. Dabar aš važiuoju, karoče. O, gal ir mokat, bet. Davai vėl iš naujo. Davai gaziuką.
Ko jūs į tą pusę važiuojate, tengi stopas uždėtas. Negalima ten. Nu tikiuosi šį kartą neužmes manęs į tą pusę, nes jeigu užmes, tai blėt nebegrįžinėsiu aš. Kaip gražiai pasaulis kūrėsi, kaip ir realybėje, ne? Kai kažkur eini susikūrė pasaulis. Bet dalelės taip greit juda, kad yra nepastebima, žinai, karočio. Bet mikrofoną čia buvo uždengęs, reikti, nu, aš uždengęs. O, blėt. Vėl beig šitoj vietoj pasta nepaklydau. Eik tu, nahuris. Pabandom. Davai, paspausiu download. Download. O, karočio, blėt, kaip aš čia nakai. O, blėt. O, blėt. Och, blėt. Nu tai va, pavažinėjom su būsų, karočio. Tai va, pacanai. Mokykite skurt žaidimus.